leidžiamės į kelionę po Latviją, kur mūsų laukia gana ypatinga vieta – Ungurmuižos dvaras. Tai ne tik gražus istorinis pastatas, bet ir unikalus 18 amžiaus medinės baroko architektūros ansamblis, taip pat laikomas vienu išskirtiniausių dvarų visoje Latvijoje. Tada apsilankysime ir patys įsitikinsime. Taip, šiandien vėl lankomės Latvijoje. Įdomi vieta ir būtent Ungurmuiža dvaras. Tikrai istorinis, gana senas dvaras, unikali medinė architektūra. Ir dar nepilnai įrengtas kai kurios ekspozicijos. Šiuo metu, pavyzdžiui, esame antrajame aukšte, tai matosi vykstantis darbai. Apžiūrėsime, šį bei tą papasakosime. Iš tikrųjų unikali medinė architektūra ir labai puikioj, gražioj vietoj. Netoli nuo Straupės nedidelio miestelio, arba tiksliau kaimo, maždaug apie 10-12 km, kiek toliau nuo Siguldos. Taip kad tai yra iš tikrųjų įdomus Latvijos regionas. Ir apžiūrėsime šitą įdomų dvarą. Taip pat įdomi yra aplinka, parkas. Ir tikimės tikrai taip pat nemažai sužinoti apie šio pastato istoriją ir panašiai. Kiek žinia, šitas dvaras buvo pastatytas po Šiaurės karo, ir vėliau taip pat patyrė įvairių istorinių dalykų, taip sakant, istorijos tėkmėje. Reikia pasakyti, kad Ungurmuižos dvaro ansamblis su baroko stiliaus ponų namu yra vienintelis išlikęs 18 amžiaus medinės architektūros paminklas Latvijoje. Ponų namą, būtent kaip savo giminės namus, 1732 metais pasistatė baronas von Kampenhausenas. Ir dabar dvaras tarsi atgimsta iš naujo. Ungurmuižos dvaro istorija prasideda 18 amžiaus pirmojoje pusėje. Kaip jau minėjome, pagrindiniai dvaro rūmai buvo pastatyti 1732 metais. Ir šis laikotarpis siejamas su dvaro ansamblio formavimosi pradžia ir baroko architektūros tradicijų pritaikymu medinėje statyboje. 18 amžiuje Ungurmuiža tapo vienu iš išskirtinių medinės dvaro architektūros pavyzdžių Latvijoje. Pagrindinis dvaro pastatas buvo suprojektuotas ir pastatytas iš medžio, tačiau jo architektūroje atsispindėjo baroko epochos bruožai. Ir iki šių dienų išlikęs pastatas laikomas, kaip jau sakėme, vieninteliu tokio laikotarpio barokiniu mediniu dvaru Latvijoje. Beje, Ungurmuižos dvaras ir parkas yra valstybinės reikšmės architektūros paminklas. Ir galima pasakyti, kad jis randasi Gaujos nacionalinėme parke. Svarbią vietą dvaro istorijoje užima ir vidaus interjeras. Ungurmuižos rūmuose išliko sienų tapyba, kuri liudija 18 amžiaus dvarų interjero kultūrą. Šie tapybos darbai yra vienas reikšmingiausių pastato meninių ir istorinių elementų. Beje, šie tapybos darbai yra siejami su limbažių dailininku Georgu Dietrichu Ginču.
Jo sukurti sienų piešiniai laikomi vienu iš reikšmingiausių Ungurmuižos interjero bruožų. Dvaro patalpose galima pamatyti skirtingo pobūdžio dekorą. Vienuose kambariuose vyrauja augaliniai ornamentai, tapytų tapetų ir draperijų motyvai, kitose scenos susijusios su kelionėmis, karinė tematika ir dvaro savininkų biografija. Buvusiame barono miegamajame ant sienų pavaizduoti 2 grenadieriai. Šis motyvas siejamas su pasakojimu apie barono išgelbėjimą Poltavos mūšio metu. Savotiška atskira interjero dalis yra šeimos koplyčia, joje išlikusi religinio turinio sienų tapyba, kurioje vaizduojamas angelas ir įrašas pabrėžiantis vienybės, meilės, pasitikėjimo idėjas. Ši erdvė taip pat rodo, kad dvaro interjeras buvo ne tik reprezentacinis, bet ir susijęs su šeimos religiniu bei kasdieniu gyvenimu. Dvaro interjere išlaikytas autentiškas 18 amžiaus baldų stilius, medinės sienos ir lubos, kurie kūrė jaukią šiltą atmosferą. Medinė architektūra sukuria ypatingą akustinę ir vizualinę patirtį, medis tarsi kvėpuoja ir sukuria natūralią organinę erdvę. Gražios medinės grindys, durys, langų rėmai išties papildo bendrą barokinį stilių. Dvaras per visą savo istoriją išgyveno daugybę vingių. Senuosiuose šaltiniuose nurodoma, kad barono šeimai čia įsikūrus, dvaras buvo nuolat pertvarkomas ir perstatomas. 1751 metais ant jo buvo sumontuotas išorinis laikrodis. 1917 metais pastatą nuniokojo, kaip įprasta, rusų karinės pajėgos. Dėl lėšų trūkumo dvaras po to nebuvo atstatytas ir jame niekas negyveno. Von Kampenhauzeno šeima dvarą valdė iki 1939, kai jį vėliau perėmė valstybė. Dvare buvo įkurta bendruomenės mokykla, kuri iki pat 1989 metų ir buvo šio dvaro savininku. Ir tai tam tikrą prasme išgelbėjo dvaro nuo visiško sunykimo. Siekiant pritaikyti jį naujam naudojimui buvo atlikta išsami renovacija, siekiant pritaikyti pastatą mokyklos reikmėms buvo pašalintos kai kurios dažytos sienos ir autentiškos krosnys. O dalis sienų tapybos buvo tiesiog užtinkuota. Ir kaip jau minėjome, antrajame aukšte matome vykstančius renovacijos darbus. Pastangos išsaugoti dvaro pastato istorinį charakterį prasidėjo dar 1977 metais sovietmečiu, o 1992 metais buvo įsteigtas fondas, siekiant užtikrinti, kad dvaro pastatų komplekso restauravimas būtų vykdomas praktiškai ir laikantis metodologinių principų. Taip pat, žinoma, siekiant užtikrinti tinkamą paveldo objekto panaudojimą. Dvaro pastato kapitalinis remontas prasidėjo Latvijos nacionalinio paveldo tarnybos iniciatyva ir finansiškai remiant Švedijos nacionalinio paveldo tarnybai. Ungurmuižos dvaro parkas yra žinoma svarbi viso dvaro ansamblio dalis.
Parkas išsidėstęs aplink pagrindinį dvaro pastatą, jo struktūroje svarbu vaidmenį atlieka seni ąžuolai, atviros erdvės ir pasivaikščiojimų takai. Tokia aplinka buvo skirta ne tik reprezentacijai, bet ir kasdieniam dvaro gyventojų poilsiui. Dvaro parkas veikia kaip savotiška pereinamoji erdvė tarp architektūros ir natūralaus kraštovaizdžio. Ir vienas reikšmingiausių parko objektų yra 18 amžiaus paviljonas, dar vadinamas Arbatos nameliu. Jis buvo pastatytas 1753 metais ir yra retas to laikotarpio mažosios architektūros pavyzdys Latvijoje. Tokie paviljonai dvaro parkuose atliko poilsio, bendravimo, reprezentacinę funkciją. Ungurmuižioje šis statinys papildo pagrindinį dvaro pastatą ir padeda suprasti, kaipgi buvo organizuojama istorinė dvaro aplinka. Šiandien Ungurmuižos dvaro kompleksas veikia kaip kultūros, turizmo ir poilsio objektas. Čia įrengtas muziejus, veikia svečių namai, organizuojamos įvairios parodos, koncertai, seminarai, žinoma, privatus renginiai. O kaip jau minėjome, dvaro parkas su senaisiais ąžuolais yra atviras lankytojams ir išlieka svarbia istorinės aplinkos dalimi. Dvaras, žinoma, taip pat gerai pritaikytas šiuolaikiniams įvairiems renginiams, ar tai būtų vestuvės, seminarai, kultūriniai renginiai, žinoma, išlaikant istorinį charakterį. Ungurmuižos dvaras tarsi primena, kad istorinis paveldas yra vertingas tada, kai jis ne tik saugomas, bet ir pažįstamas. Apsilankę čia pamatėme dar vieną Latvijos istorijos puslapį ir sužinojome kai ką naujo. O tai svarbu, nes kiekvienas toks pažinimas padeda geriau suprasti bendrą Baltijos krašto kultūros ir istorijos kontekstą. Iki kitų puikių ir įdomių kelionių.